Tu nepavargęs. Kelio ženklai, kad ribojamas greitai 70, mes ant 40 velkamės ir galvojam, ar išgyvensim. Irgi mes ten galvom gerai. Jeigu ateisim, susitiksim ir ateisim, matysim, kad ten kažkoks truputį netoks, bėgam. Iš karto bėgam. Iš mėtų saldainius į tuos vaikus savo. Ir galvoju, kaip čia, bet taip mėtų skaudžiai, kur vaikščio naktį neleido palikto viešbutuko dėl to, kad lokiai siaučia ir lokiai, aš kaip nuvažiavau. Lokiai. Lokiai, taip. Ir visi kažkaip norėdavo iš manęs to atsakymą, nu tai kas tu būsi. Klausyk, Rugilė, aš noriu pradėti nuo to, kad visų pirma noriu pagirti ten turbūt eintą į kartą. Kas su tavo Instagramu? Kaip tu jį sugalvoji tokį, iš kur pasisėmė idėjos, nes man, kada žmona parodė, aš iš pradžių nesupratau, po to aš tik tai žiūriu, kad tai yra vienas paveiksliukas nesibaigiantis. Iš kur tu ištraukė tokią idėją? Na tai iš tikrųjų nebuvo gal kažkaip labai atsitiktinai. Tai kadangi studijuoju aš tą odontologiją ir viskas ten labai tikslu ir panašiai. Ir labai norėjau su tokio nukreipimo į tą, kad ir kažkiek į meną ir tokio pasikraštymo galbūt labiau. Tiesiog galvojau, visada aš labai mėgo vaikysiai tuos daryti, nežinau, koležą, žinai, iš tų laikraščių, žurnalų ir panašiai. Čia kaip maniakai, kai būna išpjauno raidės ir... Taip. Tai būtent šitaip ir galvoju, kodėl nepadarius, kadangi moku aš Photoshop'u kažkiek, jau ten kiek reikia dirbti. Ir pradėjau, pasigūglinau, kaip ten kažkas panašaus darosi ir paleidau tokį dalyką. Nu, nežinau, man labai įdomu, nes kaip tu skrolini per tą Instagramą, tu matai kaip ir gyvenimo, nežinau, teikmę, ką tu veiki, kaip keičiasi, kokios nuotaikos, kur būni išvykus ir taip gražiai. Bet su odontologija, kaip supratau, žodis tai vienintelis buvo susijęs krapštymas. Ne, tai norėjusi to, žinai, pabėgimo, kadangi pati fotografuoju ir filmuoju ir menas ir viskas visur, tai ir kadangi studijuojant labai mažai tokio laiko, kad tu išeitum ar ten ar į teatrą, ar kažkur, ar kažkokį projektą, kažkokį fotografijos daryti nėra to laiko tiek daug, bet su tuo menu vis tiek sąsajų kažkur norisi turėti. Tai tas Instagramas visada buvo mano mėgstam įsimestin kažką, papostinti ir panašiai, tai jeigu bus ir tikslinga, ir įdomu, ir dar gražiai susidėlioja, ir jeigu tu dar ten pasikraštai praleidi laiko tą malono, tai... Bet klausyk, Instagramas yra 3 nuotraukos iš eilės. Tai reiškia, su realiai tu visada įdedi 3 nuotraukos ar 6 ar 9 net? Pradžioj, kol nebuvo atradus, kaip ten viskas iš tikrųjų veikia, tai labai sudėtingai dariau po 9 iš kartų ir iš kartų visas ir publikuodavo, man įdavo, kad tik taip ten kažkaip susijungia. Bet paskui taip, po 3 nuotraukos įkeliu iš karto, kad būtų tie visi lygumai, kad taptų nuotraukos, kad atitiktų ir panašiai. Bet realiai, kada papostinai visas 3 nuotraukos, tai laiko nelabai susilauksi, nes toks feedas iš karto gaunasi. Gal ir nesusilauksi, bet nebuvo mano toks tikslas ir čia tiesiog buvo dėl manęs, nenorėjau net nei kaip produkto, nei kažkaip išgarsinti, čia tiesiog dėl mano dienoraštį. Aš nenoriu gadinti tavo nuotaikos, bet prieš gerą pusmetį, galbūt šiek tiek daugiau, aš skaičiau naujieną ir ten buvo didžiulį pasipiktinimą, kad Instagramas nori pakeisti šiek tiek algoritmą ir vietų 3 nuotraukų eilėj bus 4 nuotraukos. Ir ten buvo didžiulį pasipiktinimą nuo didžiausių brendų, ten man atrodo L'Oreal'is ar dar kažkas pas jūs irgi išdėstyta viskas kaip pas tave. Tai realiai vieną dieną, vienu kliku pas tave iš super gražausos. Kažkas tokie, Frankensteinai kažkokie tai. Tai darysim, iš 4 tada. Kiek laiko Instagramą jau vidi? Kiek laiko kaip? Vidi Instagramą jau, kiek tavo paskyrai laiko? Tai aš turėjau tą pačią paskyrą ir jau apsinėjau, kokie 3 metai gal, 4 nuo paauglys atlaikų, o dabar įsitrynau, tai gal prieš 2 mėnesius ir pradėjau viską išnau. Pala, čia Rurugilė ar ta, kur fotografija? Ta, Rurugilė. O fotografija? O fotografija įkūrėjau gal rugsėjo mėnesį. Tai labai gerai sekasi šiaip. Na, malonu, nežinau. Klausyk, iš tavo Instagramą mačiau, kad daug keliauja. Taip. Ir stories nemažai dalinėsi įvairiais pasiūlymais, kad siūlai ten nuvažiuoti. O pasakok apie keliones. Maniškiai žino, kad kurie žiūri podcastus, jiems labai patinka podcastai apie keliones. Galbūt patys svajoja arba patys irgi keliauja, žinai. Tai mes kada vlogą kokį vieną kitą nufilmuojam iš kelionių, tai visada labai giria. Tai papasakok,
kur keliavai, kur buvo įdomiausia, įdomiausių nutikimų, istorijų kažkokių tai. Tai iš tikrųjų, gal tas keliavimas man prasidėjo nuo 16 metų. Nu, mes esam 5 šeimoje ir išvažiuot kažkur visi kartu, niekad nebūdavo tokios galimybės gal realiai. Ir visada būdavo toks, kaip būdavo ta paauglė, toks pavydas, žinai, kaip grįžti visi po vasaros atostogus ir dalinasi, kur ten mes su šeima gyvendavome, mes Turkijoje. O aš ten iki Palangos toliausiai galvoju nuvažiavęs. Tai tada Photoshop'ą tu ir pradėjai labinti, ne? Nu, galima taip sakyti. Tai va, nuo to laiko man suėjo 16 metų ir aš pasakiau, tėti, gali tu rytoj mane nuvežti? Sako, kur? Į Kauną. Ne, sako, į Kauną. O ką tu Kaune veiksi? Į oro uostą, žinok, nusipirkau į Portugaliją bilietus. Tai vat buvo ta pirma kelionė. Jo, taip ir buvo. Ta pirma mano kelionė buvo, kad buvo tokie Erasmus mainai, kai į mūsų mokyklą atvežiavo ten iš visų šalių vaikai. Ir aš su tokia mergaite labai susibendravau, jį buvo iš Portugalijos. Ir galvojau, nu gerai, jau man tėvai ten neleisdavo vieną keliauti ir bijodavo vieną keliauti. Tai galvojau, gerai, man su eista 16 metų rūpjūtis buvo. Ir galvojau, gerai, sueinu 16, jau kaip oficialiai galiu ir vieną skraidyt, tai nusipirksiu aš pas tą mergaitę tuos bilietus į tą Portugaliją ir gal ten susitariau, kad jį ten priimtų, ta šeima ten priimtų ir panašiai, nieko tėvam nesakiau ir prieš dieną prieš tik tai peržiūrėjau tokį perliuką. Kodėlas? Tai tas tėvau, o tai sako, tai kur tu čia skrisi, kaip čia, nu aišku, šokas visiškai tėvam, sako, tai dar tolimesnio taško, Europoje negalėjai įsirinkti, bet išleido, nuvežė, aišku, ten. Kiekvieną minutę ten skambink, ten visiškai. Tarsi visada buvo ta atsakinga mergina ir nebūdavo, bet aišku šokas, kaip, ar tikrai viską, ar tu ten, sako, duok tu jų kontaktus numerius, aš nei aš tų kontaktų turiu, nei aš ten tų numerių, jie Facebook'e turi, tik išteko. Ir bet iš tikrųjų pasitiko, viskas svarkoja. Tų detalių, aišku, kad ten turėjau, ėmėjau, aišku, iš savo pinigų skrydį, kadangi buvo pigiausias skrydis, turėjau parą praleis Frankfurte, tai kadangi tų pinigų 16 metai iš kur ten labai turėsiu, tai mėgo ten ant tų mūrinių, nemūrinių, tų marmūrinių grindų. Oruostę niekur neišvažiavo, bet pasiekiau. Tai buvo ta pirma kelionė į tą Portugaliją, mano vienos solo. Ir po to, taip išėjau, užkabino mane labai va, toks dalykas. Ir būdavo, žinot, ten klasiokai ten dar su tėvojus, o aš jau galiu viena ir pat atsakomybė ant savęs krenta. Ir toks, nežinau, geras dalykas, fainas susitikė ir atrodo ir save atrandu kažkaip. Ir tas bendravimas, ta anglų kalba būdavo, žinai, kai miestelį mokaisi, ten baisu kažką pakalbėti, nes tave gal judgins dar kažkas. O čia išvažiuoja viskas ant savęs turi, kad nepramiegautum skrydžių. Ta ant tavęs, tau 16, tu turi prisimti atsakomybę. Susirast, kur miegosi, nakvosi tu. Tave toks, iš tikrųjų, gal ir užaugino ir panašiai, ir paskui jau prasidėjo. Tai 19 klasė gal sudėjus, 3 mėnesius, gal 2 mėnesius iš viso nebuvo mokykla ir mama jau ten žegnojasi, ar ta mergaitė baigs mokyklą, ar ten įsilaikys. Tai taip ir būdavo, kad grįžtu iš tų kelionių savo, grįžtu, įsilaikau, ką praleidau tuos kontrolinius, įsilaikau į priekį, kiek galėdavo išmokau ir vėl. Papasakok apie Portugaliją. Maža šalis, mažai kas iki ten nuskrenda, kaip ir tavo tėtis pasakė, turbūt tolimesnio taško ir nebus Europoje, tai turimiausias ir buvo. Kaip žmonės, kas ten įdomesnio, kur buvai, kokiam miestelį? Eikit, tai ta Portugalija, tai iš viso man kosmosinis kraštas, visi aišku atsipalaidavę, pietiečiai ir panašiai spalvos, maistai, tai buvo ir Lisabono, ir Porto, ir Coimbra, nežinau, kaip ten taisyklingai tarti. Nu, pravariau daugumą tų pagrindinių miestų. Ir aišku, dėka ir to šeimos, kuri ten mane globojo, priėmė, paskui ir hosteliuose pakeliavau ir iš tikrųjų mėgdavo ir vakarais išeiti, kad ir to, na, aišku, ten nei kokius klubus, ten nei labai kažkas įleisdavo, bet tas toksai išeini į tą gatvę ir tiesiog gal atsisėdė ant to soliuko ir stebi tuos žmonės. Nu, kažkaip man tos egzotikos labai, kaip iš mažo miesto man labai trūko. Ir taip, nežinau, pasakai, gera šalis, tikrai aplankykit. Klausyk, įsivaizduok, dabar podcastą žiūri ilgi 16 metys arba 16 metys, plus minus keletą metų. Iš kur gaut pinigų pirmam skrydžiui, kaip nebijot ir kaip išprašyti iš tėvų? Kažkokius taip patarimus, lifehakus? Nežinau, iš kur, jeigu noro bus, tai pinigų tikrai atsiras. Aš ten darydavo ir braškę su vasarom, skindavo ir avietės, ir dar laukuos dirbdavo, paskui prasidėjau su fotografija, buvau tiesiog įstumta į tą, mano tėtis filmuodavo ir aš užaugau, ne, kaip sakydavo, ne su multikais, o su tėčio vestuvių filmais. Žinai, sėdėdavo ir žiūrėdavo, kaip ten montuojasi, kaip ten kuriasi tas vestuvių filmas ir panašiai. Tai ir būdavo taip, kad pradėjo ten draugim fotosesijas daryti, dar kažką. Ir paskui tėtis gavo pasiūlymą ten gal draugų kažkokiu, žinot, kad jau nenukentėtų nuo tokių brokuotų nuotraukų. Tai įmetė mane kaip pofotografuoti, jam žinot, kažkokias akimergas. Ir tau tada man buvo gal 15 metų ir aš
atėjau ir ten tie seni apgirdę dėdės ir man reikia tą bandą 50 žmonių suvaldyti, jau visi šypsot, kad visi atsimerkia būtų ir panašiai. Jo, tai buvo iš tikrųjų labai didelis spyris į užpakalį. Bet nuo to ir prasidėjo ir paskui, jeigu žmonėm patiko, pradėjo, kad ir tam Vilkaviškio mieste pasklido tą žinę, kad va mergaitė nebrangiom kainų mane už mažą kainą atlieka va tokį ir tokį darbą. Ir pradėjau samdyti ir taip ir susikaupiau tų pinigėlių, taip ir susitaupiau, kad įgyvendinčiau tą svajonę ir dėl to ir išvažiavau. O kaip įsiprašyti tėvų, nežinau, va taip ir man būdavo beveik su kiekviena kelionė, kol buvo dar ta paugliukė. Nesakydavo, iš tikrųjų padarydavo vieną, aš būdavo ta užsispyrus tokia kipšiukė, padarydavo vieną, nusipirkdavo, susiplanuodavo ir jau lyg ir tuos tėvus, iš tikrųjų, įspaudžia į kampą, nu neturi ką daryti. Ar jau, jeigu neišleisi, nu tai kiek ir ta mergaitė viską dirbo, užsidirbo pinigų ir dabar nuplauksiasi pinigų, nu gal gaila tiem tėvam. Tai realiai stovi su čemodanu jo ir tokia šrieko akis to katino padarė, ne? Daug maž tai būdavo. Tai taip, nu bet tas pasitikėjimas irgi, jeigu tu ten būsi visiškai kažkoks neturintis gal tikslų tų gyvenime ir panašiai ir ten, nu, realiai belia ką tu ten darytum, tai tikrai ne aš pati savo vaikų norėčiau 15-16 metų išvažiuoti, kad jie išvažiuotų gal žinu kur, nei ką, bet jeigu iš tikrųjų atsakingai, jeigu brandžiai į pasaulį žiūrinti žmogus, tai... Klausyk, bet tai, kad girdėjau, tai tavo tėvui didžiulė pagarba ir respektas. Padėjo ten su fotografija, su pažindinu, su tuo, nu, dažniausiai būna tokie labiau tėvai, kurie spaudžia, tai šiai, to nedaryk, nebandyk, eik tik tai, žinai, mokyklos taku, išlaikyk egzaminus, po to stok ir po to, kada nors keliausi ir taip po to skambinėjai, žinai, kiekvienas savaitgalį. Tai taip, aš sakydavau visada, pakeliausi, kai užaugsi, bet paskutinis tas visada ir iš tikrųjų buvo priešingai nusiteikę, iki gal 18-19, dar iki dabar, nu, ar tau tikrai reikia, rugelė pagalvok, rugelė tik pažiūrėk, kad dabar, vat, gal prieš kokius vat, pusę metų atsisėdom taip visi va šeima, pas mus iš viso ta šeima tokia, nu, labai artimi santykiai, nežinau, man ten kiekvieną, kad ir Kaune gyvenama, kiekvieną savaitgalį grįžtu, nes man, nežinau, atgyvas šiokia tokia. Ir pasakė, sako, aš didžiuojusi, nes visada manydavo, kaip tu žauksiu, kad vat, pakeliausi. Ir sako, žiūrėk, mes vat, su žmona, su mano mama užaugom ir nelabai reina ten pakeliausiu tais vaikais, gal ten su tokiu. Tai kol aš turiu galimybę, kol dabar nežinau, ar tai laikai, aišku, kitokia ir panašiai. Tu galimybių pigių skrydžių tik sėdėk ir gaudyk, atrodo, tai tikrai geras dalykas. Sakai, šeimoje 5 nariai, tai dar turi arba brolį, arba seserų? Jo, turiu vieną vyresnį brolį ir turiu vieną jaunesnį sesutę. Juos irgi taip pat globoja kaip ir tave ir leisdavo kažkur? Ne, žinok, bet tame yra esmė, kad priklauso, pavyzdžiui, mano brolis irgi ten, mum kažkaip sekasi tos mokslus, mes per daug, gal per daug... dalykas, jo. Per daug gal neįdedam, atrodo, pastangų, bet mes kažkaip tą rezultatą vis tiek gaunam gerą. Mums nereikia tik pastangų įdėti, bet viskas taip natūraliai, žinai. Ir nežinau, ar ta atmintis tokia klausimoja, ar girdimoja, ir ten pamatom, mums stringa ir mums nereikia tik darbo įdėti. Tai ir broliai kažkaip spausdavo, tas vyriausias, mokinkės o Rugilė, tai, ai, žinom, kad jie ten vis tiek 10 gaus, vis tiek ten 2, paklaidotų, jeigu ką yra, ne? Tas vėliavnešys, o ten iš Rugilės, jeigu kažkas nesigaus. Jo, kažkaip nespauzo, niekada jie nesakydavo, kad Rugilė ar paruošė pamokas, niekada netikrindavo, tokis, iš tikrųjų paleido, ir iš tikrųjų, irgi kaip apgalvoju, dabar jau tokia, jaučiuosi jau pakankamai suaugus, kad tu irgi, ne, jaunas žmogus, tu galėjai arba vienu keliu, arba kitu keliu nueiti. Ir vat čia nuo paties tavęs turbūt ir priklausė, kurio keliu tu nueisi, nes nebūdavo tikrai jokio spaudimo, nebūdavo kontrolės ir panašiai, vat tu buvai laisvas žmogus. Ir pavyko. Pasakau, kada esi mačius? Taip keliu. Vat žinok, vat būtent prieš važiuojant galvoju, kiek aš čia buvo tų šalių, tai... No. Neturi to žemėlapio, kur... Turiu. Fizinė ar kažkur aplikacijos žemėsi? Ne, fizinė, kur reikia trint, kur jau ten buvai, žinai, aplankiai. Apsimoka, ne? Mes vis galvojam įsigyti. Žinok, faina. Tikrai faina. Didžiulis jis apie stą? Didžiulis. Kabo ant sienos. Panašiai kaip šitą lentą, mažesnis šiek tiek? Mažesnis, bet didelis daiktas ir beveik 40, 30 gal 8 šalis apkeliavau. Nu, davai Europą pavardėm. Tai Europą, tai aš nebus gal Makedonijoje, nebus Airijoje ir... Olandijoje dar nebūtų. Visa kita ištrinus jau. Pavasakok Europoje, kas įdomiausia? Man, žinai, Islandija tai čia yra numeris vienas. Ar man... Reikia važiuoti. Reikia važiuoti. Visi tikrai taip gyrė. Ten kažkoks kosmosas. Kita planeta, ne? Visiškai. Mane žinau, mes... Vat ten irgi buvo kita situacija. Aš turėjau tokį pažįstamą iš Islandijos. Irgi vaikinukas su filmais kūrimu susijęs. Ir aš jam taip parašiau. Tipo, hei, atvaromės į Islandiją, gal priglausi nors vieną naktį, gal nori arba tik susitikti ir panašiai.
Ir jis parašė, oi, sorry, aš išvažiuoju, ten darau tripą po Indijas, ten balius ir panašiai. Bet imk mano mamos numeris, aš tavo parūpinsiu tipo viską. Ir mašiną, ir nu... Plačiai nepažįstamas žmogus. Realiai pažįstamas. Tai štai mes buvom vienose kursuose apie filmų kūrimą, irgi vaikinukas 19 metų. Tai va taip ir buvo, kad mes susitarėm ir aš sakau, ar tikrai, nu, tarsi, čia ne tavo mašina, ne, kuris paskolintum, čia tavo mamos mašina. Nieko, ta mama bus savaitė be mašinos, mes jums paskolinam. Tai atvažiavome į tą, nusileidom Reikjavike ir atvažiuoja ten Toyota Corolla, sena mašinukė. O ten mes irgi važiavom žiemą, sausio mėnesį, pačiais šalčiais, pačių pūvų metu. Tai realiai, kur ten būdavo, to Islandijoje, keliai iš viso, aš neįsivaizduoju, kaip ten įmanoma nenuslysti į kokį geizerį neįvažiuot. Bet taip ir buvo, kad būdavo kelio ženklai, kad ribojamės greitai 70, mes ant 40 velkamės ir galvojam ir išgyvensim. Per greitai. Taip. Iš tikrųjų, ten su ta mašina, kaip ten visi, jeigu jau numuojasi, tai numuojasi tik 4 varomais ten ir panašiai. Mes išgyvenom tą mašiną, okay, ir viskas tvarkojo. Taip, iš tikrųjų, irgi tos podėlis, tas studentiškas toks keliavimas, su savais pliusais, tu va, turi pažįstamą, kurie tau gali kažkiek padėti, nes iš tikrųjų labai brangi šalis. Mes išėjome į miestą ir galvojom, nu gerai, kažkaip pigiausiai studentiškai pavalgyti. Tai pica, gerai, pica kokia, margarita pica, kiek kainuoja 19 eurų, maža pica. Va taip, jo, tikrai labai brangi šalis, bet aš nežinau, tenai gamta, visiškai gamta, mes praleidom gal tik vieną dieną tam mieste, Reikjavike, tai pakako va, tikrai nereikia daugiau. Nu, jeigu žiema, tai ten kas sniegas ir kalnai? Sniegas, kalnai. Nes aš mačiau nuotraukas ir žiemos metu, ir vasarą, pavasarį, tai ten tarsi Žydų valdovo filmavo. Bet tame yra esmė, kad mes važiavom su ta mašinukė, mes padarėm tą Golden Circle, kaip sakosi, ir visą Islandiją iš tikrųjų važiavom ratu. Ir ten nuo tų geizerių iki neužšalančių ten tų krioklių, iki pievų, paprasčiausių pievos. Va taip tu važiuoji 100 km vien tik pievos, dar kai kur gal ir gėliai žydi, pavažiuoji tenai pusniai stogos, kad namukų matosi tik stogai. Tarsi ant tiek tokia įvairiapusiška, tokia šalis, tarsi kas turi galimybę tikrai nuvažiuoti, nes aš parvažiuoju iš juos, tai mes dar savaitę gal negalėjom atsigauti su draugu, tai va įsižiuoja kažko. Pardavė, ne? Ir jo, tikrai labai gerai. Mes Norvegijoje buvo šiemet. Ir mes iš Oslo važiavome automobiliu iki Alesundo. Nu ten 500, man atrodo, kilo. Nu ten nemažai. Čia į šiaurę? Į fjordus? Čia Oslas, tai mes ilgiau taip kažkur važiavom. Tai ten irgi pravažiavom ir pievas, ir nusileidom, ir leidomės, ir kilome kalnais, ir tuneliais važiavom po 20 km, tai irgi. Wow, žinai, kas čia? Ir visi po to sako, jeigu buvai tenais, tai dar nebuvo Islandijoje. Tu sako, Islandijoje taip susproksi. O tu Norvegijoje buvus? Norvegijoje... Fjorduose? Fjorduose nebuvau, buvau miestuose, kaip Oslo ir panašiai. Vat ką dar norėjau pridurti su tą Islandiją, tai ten tie yra tas juodasis paplūdimys. Iš tikrųjų, visiškai smėlis ateini ir juoda. Tai vat čia visiškai... Dėl ugnikalnio, ne to? Berods. Dėl ko jis juodas? Vulkaninis kilmės, man atrodo, tas to žemės smėlis ir tu ateini ir tu matai ruonius. Vat tas... Ruoniukai, jo. Ruonius, taip. Tai ne. Kaip realu iki jų nusigauti ir... Tarsi, buvo mes, yra tokia vieta, kur ten nuslūksta vanduo visada. Nuslūksta vanduo, ten turbūt dėl mėnulio, ten tuos visos traukos ir panašiai. Ir mes grinai vaikščiojom ten, pakrantę, kur turėjo būti vanduo, ten nebuvo vandens, tai mes nuėjom ir grinai vat, pakrantė ir už kokių 2 metrų ruoniukas išlindas. Tai va tokių egzotinių vaizdų, tų šaltų. Egzotinių vaizdų yra visiškai. Ir tu važiuoji ir tu gali tiesiog rasti savo yra upėj tekanti karštų versmių upėj, tu būni vienas. Nebūtinai tas lagūnas, kur ten 100 eurų kainuoja. Yra kas tai? Tos karštos lagūnos, kur yra karštos versmės ir kaip baseinas, tik tai viskas organiškas. Gali pačilinti kaip džekuzi tipo. Taip, grinai organiška, natūraliai džekuzi. Tai yra va tokio, yra tos populiariosios, kur yra po 100 eurų kainuoja ir yra visa Islandija gal išklota tų netrastų, tų, gal ir nuo tų turistų labiau slepimų, bet yra, tu nuvažiuoji, tu nusirengi, šauni, apsirengi maudimuką ir šauni tą privačią džekuzę. Vidurį laukų, vidurį sniego. Bent vienas žiūrovas ką tik tikrai apsiverkė. Sėdėdamas tokio, žinai, Lietuvoje, ypač jeigu žiūri dabar prasto oru, kai yra tams arba pilka, nuridėjo čia, žinai, tikrai ašarą. Pasakau, kas dar iš Europos tokiai, žinai. Europos, nu,
Tai visos tos turistiniai šalys irgi, aišku, paliko įspūdį. Visur gerai aplankytos būtinus taškus, ar ne, bet mes kažkaip dabar pradėjom keliauti, gal atsibodo tos toks turistinis tas gyvenimas, bandom ieškoti tų neturistinių vietų, tų netrastų perliukų, tų bendrauti su tai žmonėm, kurie gal vietiniai kažkaip, iš tikrųjų būni tas savotiškas naras žmogus, kuris prisipilokė prie kažkokio žmogaus, hei, gal gali aprodyti, gal laisvas, arba yra tokia programa, kuri mes du kartus pavyko pasinaudotos, jeigu žinai couchsurfingas. Jo, nu esu girdėjęs. Tai tenai, kur priima iš viso žmonės arba net gyvenimui, kad gali tave priimti nakčiai dviem nemokamai absoliučiai, arba tiesiog gali susitikti su žmonėm, kurie arba neturi ką veikti tam mieste, arba nori susipažinti su naujais žmonėm iš viso pasaulio, tiesiog ateini, susitinki su naujais žmonėm ir jiem tau padaro kaip nemokamai turą ar kažką panašaus. Koks, bet tu negalvoji, būdama kokio nors Bratislavoje, kad tas, kuris neturi ką veikti, kur nors nuves ne ten. Baisu šitas tikrai apgalvojam, bet nežinau, jie patys tą dalyką labai sprendžia, dėl to yra ten tie reviews, reitingai, yra nuotraukos, viskas, tu pas arba rizikuoji, arba ne. Viena mergina gal ne, bet mes buvom su drauga, mes net buvom likę priimė mus vienas vaikinas, vat būtent Osle nakvot. Nu jo dviese, tai jau sudėtingesnis galvotas. Ne, čia visur, aišku, visur rizika, visur bandai pasvert, bet irgi mes ten galvom, gerai, jeigu ateisim, susitiksim ir matysim, kad ten kažkoks truputį netoks, bėgam, iš karto bėgam. Jo. Bet iš tikrųjų patraukėm tokio žmogaus, tą Moslę, jis buvo švedas, jis dirba Microsoft'e animacijų kūrėjų. Tai dažnai, ir aš duomenis, ir aš gavau kontaktus, ir aš gavau nemokamą, nežinau, jis rodė, kaip kuriasi, kaip ten darosi, ta prasme. Žmogus tiesiog norėjo padaryti gerą darbą, tiesiog buvo, prieš savaitę buvęs Lietuvoje, jam patiko Lietuvoje, ir dėl to priėmė tas Lietuvės mergaitės. Ir Mes ne kartu išėjom, kartu aplankė miestą ir aš nežinau, čia yra tokia didelė galimybė ir jeigu tinkamai pasinaudosi, tai yra labai geras dalykas. Prasčiausia įspūdį turbūt palikęs miestas arba šalis arba toks, žinai, nusivylimas. Nežinau, ar niekad nepagalvojo. Gal buvo tų nesėkmių, pačiam Osle, vat kas ir vėl. Mes praleidom skrydį, nusipirkom tuos bilietus už 10 eurų, žinai, kaip ten būna, Rainieras paleidžia pigius bilietus. O teko paskui grįžti atgal, nuvažiam ne į tą uostą, čia buvo pirma klaida, pirmas tas praleisis. Tengi vienas? Ne, ten yra du. Tai mums irgi taip atrodo. Gardemoinas ar kaip jisai? Neprisimenu, žinau. Bet Rainieras, man atrodo, vienas skrenda, o jūs tiesiog į kitą. Na, tai mes kažkaip sugebėjom į kitą ir žiūrim ten tos lentos, kur tas Vilnius, kur tas Vilnius, ir ten tik Abu Dabis, ten visi Dubai, nu, tai čia taip. Ir supratom, kad jau viskas, kaput. Tai pirkom, aišku, kadangi turėjau, aš tai buvo nieko prieš, aišku, pasilik dar kokias 3 dienas, bet draugai buvo egzaminai, reikėjo ant kitą dieną grįžti, grįžom ten ratu per Kopenhagas ir panašiai, sumokėjom, nežinau, 10 metų daugiau, turbūt aš tą skrydį, bet jo, pirma klaida, bet pirmas ir nuotykis, nežinau, va toks. Tai aišku, galėjau sudrumti ir tą patį, ane, miesto, gal įvaizdį, tą tokią nesėkmį, bet ne, priešingai, tikrai. Ir va taip, kaip sakai, va, tai skirt, kur nepatiko visai. Nu būna, kad, vat, pavyzdžiui, oras tikrai duoda didelę nereikšmę padaro, bet nėra taip, kad sugadintų patį miestą, kažkokio alternatyvų turdai, kažką ir panašiai. Ir dar man kas labai patiko didelį įspūdį, tokia irgi gal netrasta šalis, tai Bosnija ir Hercegovina ir Sarajevas, tai man irgi buvo kažkoks kosmosas viduryje Europos atrodo, išvažiavome iš Kroatijos ir atsidūrim kažkokiam giliam musulmoniškam mieste. Musulmoniškas ten miestas, ten visiškai mečetės, rūkstumai, nesuprasi, maldos ir panašiai jo. Vietiniai gyventojai, jie musulmonai? Dauguma taip. Bet čia Bosnija ir Hercegovina, čia buvusi Jugoslavija? Taip. Sarajevas atstatytas ar vis dar matosi, kad ten buvo? Matosi visiškai, žinok, tarsi ten lygi gūdžia Rusija kokia nors, nežinau, su Ukraina kažkiek man sąsajų turi visiškai ir atvažiuoji grįnama tokia, jo, Rusija, žmonės su skarom, su viskuo ir atvažiuoji į centrą, į tą patį Sarajevo ir ten visi musulmonai ir taip visiškai kardinaliai miestas ir iš tikrųjų, kodėl jis taip ir vertinimas. Dėl to, kad ten daug kultūrų, daug įvairiausių tikėjimų žmonių ir visi gerai sutarė. Ar panašiai, ar toks labai įvairia pusės miestas. O pasako, kad esi kur nors mačiusi, susidūrusi su tais pačiais pabėgėliais. Nes aš tik taip per teliką matęs. Mes daug nekeliaujame, bet visai nesiniai grįžom iš Vokietijos, Olandijos. Mhm. Vokietijoje buvom Berlyne, nei vienu iš visų, nu kelis turbūt juodaodžius pamatėm, visų kitų visiškai nematėm, nei vieno musulmono. Nu, okay, galbūt Berlynas netoks, aš kaip tik galbūt prieš tai galvočiau, kad jisai toks international labai miestas. Atvirkščiai pasirodė, vien sakykim, vokiečiai.
Buvom kitose miestuose, Hanoverį, visiškai nėra, nei vieno pabėgėlio nematėm, nei vieno tamsaus gimio galbūt žmogaus nematėm. Tu esi susidūrus, mačiusi jų? Jo, ir esu išbendravus, ir susidūrus, ir Graikijoje, ir aš matai, vat kitas dalykas, kurį labai norėčiau akcentuoti jauniems žmonėms, kad yra tos Erasmus programos, kur yra mainai išvažiuoja. Tai iš tikrųjų aš patekau į tokius gerus mainus, kur žmonės buvo vienas, kuris tarptautinius santykius nestudijo pabaigęs ir dirbo net su Angela Merkel ir jo, yra, tikrai būna rimtų žmonių ir viena moteris buvo irgi viena ir pabėgėlė, buvo nu, iš Afganistano ten kažkaip, bet Portugalijoje paskui gyvenos ir vienas iš Mozambiko žmogus, kuris irgi dabar ėjo kaip tik į TED Talksus. Pretendavo jo, jisai iš Mozambiko išsikėlė, irgi, nu, aišku, ne tas tipinis, ne, pabėgėlis, tu kalbė apie tuos tipinius tos, jo. Kurie ne tik, sakyčiau, atvažiuoja, bet tai, ką aš mačiau, atvažiuoja, apsigyvena ir, sakykime, iš rajono nieko nepalieka. Apie tokius atvejus. Aš pati nesusidūrus, žmonėm, kurie dirba su tuo, susidūrus, ir jų nuomonė yra visiškai kitokia, nors ir dirba, atrodo, jų labai, bet nuomonė yra visiškai kitokia, kurie iš tikrųjų susidūrus. Ką jie sako? Aš pati irgi būdavau, kad tikrai aš irgi galvodavau, mes visi esam kažkuriuo metu pabėgėlė, mes bėgdavom nuo rusų priespaudos ir panašiai, mes visi pasaulyje nuo kažko bėgdavom, bet irgi aš būdavau labai palaikančiai galvodavau apie tuos, nu, priimkit, kažkaip padėkit, bet žmonės, kurie dirba su tuo, yra visiškai kitos nuomonės, kad ten buvo mergina iš Slovenijos, kuri būdavo tam mieste, kur ir būdavo pabėgėlių stovykla, ir buvo kaip tik ta tarpinė stotelė, būdavo pirmiausia, būdavo Graikija, ne, kur visi pabėgėlės plūsta, paskui keliauja tolyn link Vokietijos ir panašiai, tai jie apsistoja dažnai tam mieste, neįvardinti kuriam, bet Slovenijoje. Ir jinai dabar kaip tik dirba Abu Dhabi išsikėlus jau, bet jį sako, nu, vat, tie žmonės atrodo taip paprastai, ne, integruoktų juos ten duok, suteikiam nemokamus kursus, suteikiam viską, ką įmanoma, o juos, jie ne to nori, jie nori, atrodo, jeigu jūs bėgat nuo karo, tai kam jūs, jeigu mes suteikiam jūs čia, ne, jie neša karo tą. Bet jie nori toliau, jie nori geresnių sąlygų ir, vadinasi, jiems netenkina tos normalius vidutiniais Europos šalys. Tai, sako, juos reikia ne kalbos naujus mokinti, nereikia anglų, juos reikia paprasčiausiai prausimusi mokinti. Tarsi, ant tiek žmonės, aš nežinau, aš pati negaliu susidūrus būti, bet, sako, juos reikia kaip nuleisti tualetą vandenį, nuo tokių dalykų pradėti mokinti. Tai, sako, čia va didžiausia problema. Juos integruoti, aišku, yra labai talentingų tų žmonių, bet ten žmogus, su kuriais susidūręs, tai, sako, jie ne to nori iš to gyvenimo, jie tiesiog naudosi, jie kaip patys nieko nenori dirbti, nori gauti naudą ir jeigu jie būtų iš tikrųjų bent ji kaip teigia, tai blogai, tai juos tenkintų ir ta pati ar Lietuva, ar Slovenija, jie nevažiuotų toliau. Bet kaip tu galvoji, kodėl taip yra? Edukavimo problema, ugdymas netinkamas, kodėl jie vat, tokie laukiniai, ar nežinau kaip netgi pavadinti? Tai kultūros skirimas, tai yra, aišku, neišvengiama, čia turbūt tas labiausiai daro tą įtaką, bet taip, tas įsilavinimas, nežinau, tarsi mes užauginti tik vienai, jie užauginti visai kitai, ir čia. Nesakyčiau, kad jie negali būti integruoti kažkaip paruošti, bet tam reikia laiko. Taip reikia, kodėl mes va, būtent tokiai užaugom, mes užaugom per kiek, per 15 metų, taip supratom gyvenimą. Jie, nuo pat mažens auklėjimų taip, jie supranta gyvenimą visiškai kitaip. Tai. Aš žinok, buvau uždavęs savo klausimą kelis kartus, ką daryti su agresija, jeigu šalis yra agresorius, arba žmonės iš ten atkeliaujantis yra agresyvus. Supratau vieną, kad agresija nu neveikia tiesiog. Nu tiesiog neveikia, dabar smėlėjasi, kraujas ir viskas. Aš priejau išvados, kad reikėtų turbūt ūdyti per ūkdymą žmonės. Bet kaip tai padaryti, vėlgi pasaulinė praktika rodo, kad nu kol kas tai yra neįmanoma arba neįgyvendinama. Ir vat kaip tai padaryti, kad sakykim ta taika būtų, bet atrodo tokiuose paprastuose dalykuose, atvažiuok pas mus, viskas okei, mes duosim tam visas sąlygas, bet prašau, nu ten ne tai kad nešiukšlint, tu bent jau tos automobilius palik vietoj. Kodėl jūs ten mitinguojat, ko jūs dar norit, čia ir taip yra, jums viskas vos ne for free. Ir kaip tu pasakai, kad mes irgi kažkur bėgom. Mes gal ir bėgom, bet mes elgiamės žmogiškai, žinai. Tai man asmeniškai nelabai malonu matyti Lietuvą. Nu, Vilniuje aš retai matau, bet man, pavyzdžiui, nemalonu matyti musulmonus, kurie ten, sakykime, ypač moteris, apsirengusias taip. Aš sakyčiau, jeigu tu atvažiuoji į kitą šalį, tai galbūt reikėtų laikytis tos šalies kažkokių tai principų, taisyklių, dar kažko. Jos nieko kaip ir nedaro. Bet galbūt tas įsirėžia man į galvą, nu kažkaip ta keista ir kvaila asociacija, žinai. Ir va, tas nemalonumas, ir aš taip jaučiu kažkokį tą diskomfortą.
Bet vėlgi, čia žmogus atvykėlis. Jeigu mes atvykstam į Abu Dabį, tai mes suprantam, kad ten negalima taip ir taip elgtis, nes bus negerai. O jie atvažiuodami kažkaip elgiasi kaip nori, nes pas mus kaip ir tos taisyklės labiau leidžiamės, labiau tokie nekonservatyvus ir sakom, viskas ok, mes kaip ir pakentėsim. Man įdomu iš tos pusės, ant kiek ta tiesa yra dabar, kokia yra dabar situacija, nes tas pabėgėlių bumas visas prasidėjo prieš keletą metų. Kas dabar? Ar tiesiog viskas nusiramino, ar tiesiog visiems atsibodo tą rodyti ir filmuoti ir taip toliau, nu, kiek galima. Metų metais jie ten plūsta, jie daro tas betvarkės, nu, tiesiog niekam jau neįdomu, niekas neklikina, niekas nežiūri. Tai įdomu būtų pabendrauti su vietiniais vokiečiais, su vietiniais prancūzais, ką jie mano, ką jie galvoja, žinai, tą temą. Iš tikrųjų, ne, aš buvau, vat, irgi kalbėjus, vat, kaip tik Vokietijoje buvo ir Vokietijoje mergina, tai matė didelį, bet čia irgi buvo gal prieš 3 metus, kaip pats bumas, ane, prieš 2-3 metus. Ji buvo visiškai prieš dėl jų tos įnešamos kultūros, iš viso žmonės bijo, kad įneš tą kultūrą ir pradės pakeisti tą kultūrą. Taip. Ir vat, kai buvo tos, pirmiausia, ne, ta Vokietija, Švedija įsileido labai daug žmonių. Taip. Tos buvo iš tikrųjų begalinės. Ir paskui pradėjo lyg ir žiūri, kad čia darosi chaosas šalyse. Ir tada suprato, kaip ten buvo visi, ne, nukreipti vėl į patį parlamentą, į visi, ką jūs čia darot, kas per chaosas. Bet tada buvo Vokietijos, aš labai gerai atsimenu, ataskaita. Kad lyg ir atrodo, mes priėmėm labai daug žmonių, jie lyg ir neįdarbinti, mes čia jiems turim mokėti ar ne. Bet žinok, tada ekonomika Vokietijoje, būtent toj srityje, aš nežinau, ką ten lygino pakilo. Tai vadinasi, jie kažkokią naudą lyg ir daro. Ir šalia nėra vien pusė, čia ta nauda jiems, kad tu sėteki kažką duodė, o jie nieko tau negražina. Iš tikrųjų, įrodė, tada taip nuginklavo visus. Ir buvo taip, kad neturėjau žmonės ką pasakyti. Lyg ir matom, kad ten, aišku, hostas gal ir darosi, bet kažkokią naudą tai jie turi. Ir va dar ką prisimenu, kad aš buvau Švedijoje, Malmo mieste. Ir irgi aš tuo metu dariau People of the World, tiesiog nešiojus irgi buvo viena. Ta solo kelionė tokia buvo aplink mažą Europos, ten kelis miestus aplankiau ir nešiausi fotoaparatą ir galvojau, nu gerai, o nu dabar aš čia ar pati ten prašyčiau, kad ten mane nufotkintų prie įdomesnių vietų. Ir aš taip galvoju, gerai, galiu aš nufotografuoti vietinius žmonės tos Malmo miesto. Ir ten, pasirodo, yra visiškai tarptautinis miestas, tiek universitetų prasme, tiek visų. Ir tiesiog sustabdydavo žmonės, praeivį ir sakydavo, ar gali tave nufotografuoti, ar gali kaip nors trumpai 2 minutėm papasakoti apie savo gyvenimą, ką tu veiki. Ir užtaukiau ant tokių 2 vyrukų, kurie dirba būtent su pabėgėliais. Ir buvo kaip tik tas bumas, kai priimė ten to Švedijų labai labai daug pabėgėlių. Tai jie pradėdavo nuo to, kaip integruoja jie su jaunimu, iki 15 metų dirbo. Ir buvo taip, ir sakau, bet tai kaip čia jūs, kodėl jūs šitai daro, nes irgi tenai grinai savanorystė buvo, savanoriška veikla, jūs bando integruoti jiems po pamokinį veiklą, kad kažkaip švedų kalbą mokė. Ir jis pasakė, kad jie 2 vyrukai ir atrodė, nu grinai man švedai, nieko ten labai nesiskyrė, švediškai kalba ir angliškai puikiai, jie patys yra iš Afganistano. Jie patys užaugo ir sako, buvo tas metas, kada mane 5 metų atsivežė iš tėtis ir mes patyrėm visišką traumą, mus ignoravo rasistiškai visai išgauliojo ir panašiai. Ir dabar, kai suaugom ir matom kitą problemą, kita kartą, kai ateina ir sako, mes norim jiems padėti. Tai vėlgi toksai, čia tokia gili tema, tokia nepreipiama, kad irgi kur pasisuksi yra skirtingos idėjus tai, ir skirtingi mąstymai šitą prasme. Tai. Šiaip idėja tai yra faina. Kalbant, žinai, apie tuos skaičius, kuriuos deklaravo vokiečiai. A, tai tik tai vienas, tai tik tai skaičiai. Ir tuos tai skaičiais, nu faktas, kad galima manipuliuoti belinkaip. Iš kitos pusės, žinai, mes matom tuos pavyzdžius, kada mūsų lietuvaičiai, lenkai, latviai nuvažiuoja į Angliją, nuvažiuoja į Airiją, padirba ir po to sėdi, žinai, ant pašalpų. Nu, aš suprantu anglus, kaip jiems turėtų atmaudu būti. Aš dirbu, moku ir dabar aš, pavyzdžiui, irgi moku mokesčius ir aš norėčiau, kad mano lietuviams seneliams, močiutėms, ugniagesiams ir mokytojams eitų, žinai, kažkokie atlyginimai, kažkokios tai pašalpos. O čia atvažiuoja kažkokie tai užsieniečiai ir specialiai daro taip, kad jiems mokėtų tas pašalpas. Aš suprantu jų apmaudą. Tai va, iš vienos pusės žmogiška iniciatyva, žmogiška idėja, bet žmogiškai kažkaip elgtis vis vien nesugeba. Taip, su. Papasakok apart Europos. Azija, JAV, Australija, ne, dar taip toli nebuvau, dar aišku, planuose tikrai turiu, bet tam reikia, aišku, ir didesnių lėšų ir panašiai. Paskutinė gal kelionė, kad mes važiavom į Izraelį. Nusileidom į Izraelį ir tada, va taip įdomiai, apkeliavom ir Jeruzalę, ir toje negyvojo jūroje, ir
pagrindė visą Izraelį ir tada sugalvojom irgi taip visiškai spontaniškai ir čia pas mus tos gimsta idėjos. Gerai, dar turim keturis... Pala, mes čia kas? Tu su... Aš su draugu dažniausiai keliauju, turiu ir tokią hebrytę fainą, kuri irgi visada, nes kelionai ką reikia, kad nesipyktum, kad nes, nebūtų, kad aš pavargęs, aš nenoriu aplankyti, bet iš tikrųjų reikia susirasti tokį arba žmogų, arba tokią kompaniją, kuri tave vis tiek motyvuotų, kad tu nebūtum nusėdėtum ir... Tu nepavargęs. Taip, turi pamatyti, o paskui nes galėsi su ko nepamatai. Tai vat būtent taip ir galvojom, gerai, lyg ir apvažiavom jau daug maštoj visą Izraelį, pamatėm, turim dar keturias dienas, ką daryt? Važiuojam į Eilatą, tai Izraelio apačioje yra toks miestas ir galvojom, gerai, davai pasiėmam taksi ir važiuojam į Šalim Šeiką į Egipto tą kurortą. Ir čia buvo gal balandžio mėnesis per Velykų atostogas, nes va, kadangi studijavau, man aš gaunu kažkokias kelias dienas atostogų ir tikrai likiu. Tai ir buvo taip, nuvažiavomės į tą Eilatą, kirtom tą sieną į Egipto teritoriją ir ten būna autobusas, kuris yra labai pigus ir ten, tas, jeigu nežinau, įsivaizduoja į Egiptą, tai yra toks iškišulys ir pačiam iškišulys, tam pusėsalio pabaigoje yra tas Šalim Šeikas, kurortas. Ir autobusas iš tos sienos kirtimo punkto iki to Šalim Šeiko vieną kartą dienoj. Jis ten kainuoja gal 3 eurus, bet vieną kartą dienoj. 3 eurus? Jo, va toksai. Nu gerai, aišku, mes nepataikėme to, to visą, nu ir ką daryt, nelauksigi. Tai ten yra taksi automobiliai stovi. Nu gerai, galvojame, nu važiuojame, nu dzin, kaip bus, tai bus. Tai važiavome 330 km iki to Šalim Šeiko su taksis, du studentai, bet žinok, sumokėjom 50 eurų. Tai dar. Nu. Visiškai, čia visiškai, jo. Tai pamatėm tenai ir iš tikrųjų, aš supratau, va, tas dalykas, ane, ir atrodo, į Egiptą įskristi, nu kiek reikia pinigų, atrodo jau ten ir tada kurortas geras ir viešbutis, ten jau viskas įskaičiuota. Žinok, buvau visiškai apšalus, tikrai yra taip pigu. Mes įsinomavom, mes manėm, kad įsinomuojam per tą Airbnb vieną kambarį, nu mum ko ir užtenka. Mes įsinomavom už 30 eurų nakčiai, mes įsinomavom visą vilą su baseinu privačiu. Tai taip ir gavosi. 30 eurų. 30 eurų, visiškai naujas, gražus pastatas, sustilptų, nežinau, ten... Trys gal mėgamieji buvo, du dušai, ten 9 žmonės galėtų laisvai. Mes užsisakėm tokį dalyką už 30 eurų. Pavalgyti irgi, pavalgyti vietiniai restoranai, ten mes nuėjom tuo kartu į kinų restoraną, užsisakėm ten jau visko ir su kokteiliukais ir desertais, mes sumokėjom 9 eurus. Dviem žmonėms. Tai Egiptas nauja Ukraina. Žinok, nauja Ukraina, nes ten vat, būtent Šarim Šeikas, kodėl ten nutrūko visi po to, jeigu prisimeni pro Boeingo numušimo, turbūt labai krito jų turizmo lygis. Ir va tokiam, nežinau, ar pasinaudojom, ar užtaikėm, bet iš tikrųjų tarsi pamatyt tokią... Pavad, Turkija. Turkija buvo kritusi. Ne, čia, žinok, šitam... Egiptas buvo kritęs prieš, nu, bet čia prieš N metų buvo ta krizė, ten, kada tą vadą jie tenais nuvertė ir taip toliau. Aš pamenu, ten buvo kariniai, tai kažkokie tai veiksmai. Bet kiek žinau, kad nelietė jie tų visų vietų, kur yra turistai ir ten vežioja ir saugom. Ne, ten būtent pusėsaliai nukrito ir įtarė, aš nežinau, ar patvirtinta, kad numušė tą lėktuvą, tai būtent dėl to tenai labai. Dėl to ir skrist nenori, dėl to ir vat, sustojo iš Izraelios, pavyzdžiui, būdavo visada kelionės į Kairą ar dar kažkur taip. Nutrūko ir tos kelionės, va dėl tos būtent to, nes ten įtarė tą išpolį turistų, bet kažkaip irgi rizikavom, tarsne, tai būtent ta idėja, kad žmonės, tarsne, jeigu pasidomėtumėte, jeigu susidaro savo maršrutą, nu įmanoma tikrai pigiai prasisukt. Bet ant kiek yra veiksminga, aktyvi ta propaganda, ne? Per teliką rodo ir žmonės galvoja, kad ten taip yra iš tikrųjų, nuvyksti ir žiūri, kad situacija yra kitokia. Tai realiai negali tikėti nei nuotraukom, nei video, jo, nei teliku. Nu, arba labai googlint, kur jie vietiniai sako, kad ten yra iš tikrųjų. Ir, nu, visada yra ta rizika, tu nežinai, gal Lietuvoje čia gali kažkas atsitikti. Tai kažkai... Tu tikintis žmogus? Tikinti. Papasako, koks jausmas būnant Jeruzalėje ir prieinant prie tų šventųjų vietų? Ar ten kažkoks hypas ir visi ten priburia kažko, ar iš tikrųjų yra kažkoks toks stebuklingas jausmas? Aš maniau, kad visi irgi sako, ten jau stebuklinga vieta, tu ten ateisi ir ar apšitimas, ar nušitimas, kas ten atsitiks. Iš tikrųjų, ten yra ne pati gal vieta, iš tikrųjų ne pati vieta, bet patys žmonės dažniausiai ten fluksa tikinti žmonės. Ir tu ateini, tas miestas Jeruzalė yra į keturias dalis suskaldytas nuo musulmonų, krikščionių, nuo ten... Albanų ten kažkokia dalis yra, aš nežinau, kaip ten susiję, bet... Įvairiausiai ten tų tikėjimų ir tu naini ir kaip žmonės vienu tikslu susibūrė į tą vat, ne, miestą, va tas turbūt užbėlė, ne pats tikėjimas, nesvarbu, ką tu ten tiki, nes irgi mano buvo ten paauglystė tokie visokie proveržiai, visokie
bandžiau ten įrodyti, jau prieš šeimos tradiciją ir panašiai, bet tu nuvažiuoji tenai ir ta, nežinau, nu man buvo irgi kažkoks, tu žinau, kažkokią turi, kažkokią, bet tą, kažkokį, nežinau, vaibą, kaip pasakyti, kažkokią dvasę tikrai turi. Ir tu nainai, bet ten ta dalis, jeigu kalbant apie pačią sieną raudų, tai ten irgi padalinta į dvi dalis. Yra moterų dalis ir yra vyrų dalis. Tai moterų, aišku, dalis visai mažiukė, o vyrai ten gali puikuotis ir ten lies, nalsis prie tos dideliais įmų. Tai irgi tokia, aišku, feministiška idėja, neteisybė, kaip čia taip gali būti. Bet pati idėja, kad ten tikrai kažkas yra, nu tikrai kažkas yra. Bet gal ne pati, sakau, ne vieta, bet tie žmonės padaro, visi tyli, visi kažką meldžiasi. Ir vat, vėlgi, aš kažkaip užtaiko ant tų labai gerų dalykų, ten šventė, Jum Kipur, ar kokia ten šventė, kad būna kaip vyrus, ten tie judėjai šventina jau vyrus, kaip berniukai 13 metų tampa vyras. Ir ten nainėjai prie tos raudų sienos buvo ten visiškai kosminis renginys, ten visi, nesuprasi, ką ten daro, ten tos dėžutės uždėtos, ten meldžiasi ir bet kas įdomiausia, kad ten yra irgi atitverta, kur moteris, atitverta, kur vyrai ir tie jau berniukai judėjai su visom kepurytėm ir iša ten jiems kažkokias jos telės deda, dėžutės ten jau tampa Koraną skaito. Irgi ten, Koranas? Ne Koraną, Tora. Aš galvoju, čia kažkaip ne taip. Tora skaito irgi, nu jau ten labai šventė, o moterys už tos tvoros, iš tos, žinai, iš mėtų saldainius į tuos vaikus savo. Ir galvoju, kaip čia, bet taip mėtų skaudžiai, į galvą pataiko ten tie saldainiai įvairiausiai. Čia jau toks, nežinau, tokia šventė. Bet čia ne barnicva, čia ne kur padaro. Ne, ten jau ten kai gimsta, jo. O va toks momentas ir kažkaip stovi ir visiškai netikėtai, ten irgi, tik nemanau, kad ten dažnai vyksta tas, turbūt vieną kartą metuose, ir tu stovi ir bandai ten irgi prie tų moterų, o tos moterys ten šaukia, žinai, kažkaip ten hebrajiškai, ar kaip ten jos kalba, ir sako, ką čia jūs šaukiat? Ne, sako, čia mano sūnas. Dabar taip. Kokia kalba ten kalba? Man žydai, žinok. Bet žydų kalba, nežinau, hebrajiškai. Aš suprantu, bet ne rusiškai, ne angliškai, savąją kalbą. Nes žydai yra kažkokia tai stebuklinga tauta, kur jie visi yra savekai. Yra krūva žydų, rusų. Jie Rusijoje gimė, jie rusiškai kalba žydai. Yra žydų krūva amerikiečių. Amerikoje gimė ten pavardės žydiškos, bet jie tipo amerikiečiai. Ne vienos tautos atstovai nėra tokie kaip žydai. Ir aš negaliu suprasti, kaip tai vyksta, neturėdami savo šalies dar prieš 100 metų visame pasaulyje kažkaip taip išsibarsę ir užimdami ten geriausias pozicijas. Visi bankininkai, daktarai, chirurgai, odontų. Kaip? Nežinau, ir aš žinau. Tas ne, jų tikrai stipri, pats. Pati edukacijos sistema tikrai visiškai labai labai stipri ir aš tikėjausi, kai nuvažiavau į tą Izraelį, aš tikėjausi kažkaip kaip Egipto, net tos dykumos, galvoju, kažkoks toks kraštas, o ten nuvažiuoju ir visiškai didmiestis, visiškai modernus miestas, nežinau, Vilnių atrodo net, žinok, lenkia keliais. Čia koks kartais. Miestas? Jeruzalė? Ne, Jeruzalė, Tel Avivas. Tel Avivas. Jo, tai visiškai irgi toksai. Ir tas, pas jūs matai daug tų kitų dalykų, pas jūs tenagi tas privaloma kariniai, ir moteriams, ir vyrams, 18 visi. Nežinau, gal ir kažkiek duoda, gal ir gero, neina taip sakyti, žinai, kad čia kažkokia prievolė, kurį turi visi atlikti, gal iš tikrųjų kažką jie daro kitaip vadinasi. Nemanau, kad čia genos viskas, manau, kad čia pačiam auginime, nežinau, kažkokios... Reikia kažkaip mūsiškai ten insultruoti, kad jisai pasimokytų tas 10 ar 12 klasių. Tiesiog kopipeist padaryti, nu pagalvojus, pas juos veikia, pas mus visiškai neveikia. Gali tiesiog nukopijuoti bukai. Darom taip kaip žydai. Man labiausiai patinka tai, kad žydai laikosi vieni prie kitų. Nu ten į bet kurį pasaulio tašką nuvažiuoji, jeigu jau su Tom arba dar tavo pavardė Kaufman kokia nors. Savas. Primaitins, viskas bus faina. Taip, nu ne, bet dvai kaip nors nukopijuojam ir mes taip pat. Taip mes elgiamės, žinai, su kitais broliais lietuvės. Būtų nerealiai faina, bet tik tai žydai tą sugeba padaryti. Unikalus. Klausyk, visas Izraelis, man pasakoju, kad Izraelis, jisai toks labiau ne kaip dykuma, bet daug dulkių, žilumos nėra ir toks labiau kaip negyva šalis, negyvi miestai. Tiesa ar nelabai? Tiesa, iš tikrųjų tikrai tiesa, nes kaip pavažiuoju, aišku, mieste to nesijaučia, miestas turi, ne, jeigu kalbam apie Tel Avivą, turi jūrą, turi daug žmonių surfinančių, turi palimas, turi viską, ko reikia ir tu ten kažkaip nejauti to trūkumo ar žalmos, ar ten,
ar kažkokio miško. Bet išvažiuoji ir supranti, kad tai vien uolos, vien dykumos ir panašiai. Tai. Prieš tai buvai užsiminus, kad kažkur studijavai kino meno. Nestudijavau, buvau kursuose. Kursuose. Kas tai per kursai, kur buvai? Aš buvau Rumunijoje, ten tokie kursai, bet irgi ten Europos Sąjungoje rengė ir tiesiog buvo kaip iš tikrųjų nemokami kursai, kur tiesiog reikėjo būti irgi patekti laiku ir vietu ir susirinko žmonių irgi iš viso pasaulio, buvo iš Kanados. Vienas filmų kūrėjas atvažiavęs ir tiesiog semiesi. Buvo visai, žinok, tokių net pradedančių. Aš jau buvau kažkiek patyrusi, jau vyrhutė buvo ten vietoj. Jo, ir vat, būtent ten ir susipažinau su tuo Islandų vaikinuku, kuris irgi kuria, irgi filmuoja, montuoja ir taip ir semiesi. Tai buvo tenai Rumunijos miškuose, kur vaikščio naktį neleido palikto viešbutuko dėl to, kad lokiai siaučia ir lokiai, aš kai nuvažiavau. Lokiai, taip. Aš kai ten irgi nuskridau, irgi buvo 11, gal, ar 10, ne, 11 jau buvo klasė, irgi sakau, mama, jau bičiau į kursus, tai prašau išleisti. Jo manęs direktorius nenorėjo išleisti iš tos mokyklos, tarsi nesako, aš vėl atėjau pas direktorių, reikia tų pateisinimų, žinai, negali dingti ten dviem savaitėm. Jau ten prisidengus visokiam, pirmiausia, ten šiaip pakeliauti, ateini, kad gal sirgai, gal dar ką nors, dabar jau pasakiau, kad va, toks yra dalykas, jau direktorius irgi ir tikrai, nu, nelabai noriu tikėti jau manim, bet išvažiavau su tuo tikslu ir Rumunija yra ta šalis, kur gerai miestuose, viskas labai gerai, viskas tikrai tvarkoja, o nuvažiavus jau į tuos miškus, į tuos kaimus, tai sunkoka. Sunkoka, tai turėjau važiuoti 8 valandas iš Bukarešto į būtent tą miestelį. Merkuriačiuk vadinasi miestelis. Ir važiavau traukiniu ir jau man tai buvo, kad aš gal įsėdau tą traukinį, kada įsėdau gal 6 vakare, tai įsivaizduok dar 8 valandas važiuot. Ir ten nėra taip, kad pas mus gerai traukiniai, matai, kur sekantis stotelį, kur ar dar tau pasako, kad lift. Aš turiu, kad tu maždaug aš turėčiau būt. Tamsu, nieko nesimato, stoties neapšviestos, nieko nesimato, tiesiog sustoja ir tu turi suprast. Ir patekau į tokią kabiną, į tą vagoną, kur žmonės, rumūnai, alutį pasidėjo, aš tu užteku tarp vyrų ir va švenčia. Bet iš tikrųjų, faini žmonės, žinau, net tokioj situacijoj, kai aš ten buvo visiškai bauginta vidurį nakties, jau sėdu tenai, kad tiek manęs ten nekyvintų, kas nors tik, kad neliestų. Žmonės, žinok, nu tokie savi, tokie paprasti ir nežinau, tai mane tik, aš tik dėl tų žmonių galbūt ir suradau, kur tikrai man reikia išlipti, nes vidurį nakties supras, kur ten jau ta stotelė, kur nieko tau nepraneša, stotis neapšviesta, ne, tu negali perskaityti, ne, kur čia miestas. Tai būtent jie man sakė, viskas jau turi lip, įdėjau dar ten sumuštinį man ir aš išlipu. Jo, va, tokie žmonės, bet važiuoji ir žinai, tu važiuoji visiškai, įsivaizdu, Rumuniją, ne, visiškai per miškus. Ir tu važiuoji per tuos miškus ir matai, kaip tų čigonų, ten čigonų populiacija gana didelė ir visiškai jie... Jūs korektiškai vadinti romai. Romai ir ar ne, jie prie to būtent geležinkelių, matai, kai su arkliais dar važinėjai, matai. Rimtai. Tai, žinok, tokie dalykai. Tai va, tai išlipo aš tą miestelį ir taip galvoju, nu, lyg ir neaudra, irgi jau ten beveik vasarą, ne, kaip čia viskas tapsna, kaip po karo, iš tikrųjų, visos šiukšlių, pilna šiukšlių, visi išvartalioti konteineriai, šiukšliniais, kas čia yra, tai pribėgo manęs jau kur pasitikt, jau turėjau ten tų kursų vadovas, okay, viskas važiuojam greitai, dėl to, kad lokiai iš tų miškų parėjo viskas. Tai tą sumuštinį ir davė, jeigu lokys pristotų, metį sumuštinį ir pati bėgė. Tai va tokio dalyko įvykė ir... Įdomu, sakau, kiekviena ta šalis ir tai Rumunija, kuri kaip ir skamba visiškai kažkaip nepatrauklerinė, kaip turistinė šalis, man aš ten praleidau beveik mėnesį, nes po tų kursų turėjau važiuoti namo, buvo nusipirkusiau bilietus. Bet mes kas spėsiu, nepatakė, praleidai. Ne praleidau skrydį, bet pasiūlyje, sako, nu, tai ten labai aktyviai dalyvoja, taram, žinau, po savaitės mes turim dar vienas kursus, bet irgi Rumunijoje, sako, tik tai prie jūros. Ar nori? Nu, gerai noriu. Tai dar pasilikau. Tada, sakau, ten buvom, mes kadangi buvom kalnuos, tai buvo prisirengus, nu, mėgstiniai, džinsai, viskas, ir tada turėjo važiuoti į pakrantą, į ten Konstanco miestelis prie tos juodosios jūros, o ten plus 32, tai turėjau viską susipirkti vietoj, paskambinau tėvam, kad, va, žinokai, dar negrįžiu, dar man siūlau kitą projektą ir gal ten nuvažiuoju.
tai nuvažiavau tenai dar. Tai va taip gavusi man mėnesis toj Rumunijoje, apvažinėjau daug miestų ir, nu, sakau, kad ir kokia netrodyto, ne, jeigu mes manom, kad Lietuva yra nepatraukli turistam, ir tai palyginkim Rumuniją, ir jeigu man, kaip tikrai gana daug mačiusiai, man jinai tikrai labai labai lipo, tikrai savotiškai pateikti ir savotiškas dalykus, ne, išaukštint, ką jie turi, ko mes neturim, tai iš tikrųjų, visiškai. Nu, ten gamta atperka. Gamta, žinom. Laukinė tokia. Taip, va. Klausyk, labai... O kaip susikalbėdavai? Žinok, angliškai kalba. Aš tik angliškai kalba, rusiškai nemoka, tai tekdavo kažkaip. Susikalbėdavau. Kodėl kinas? Ir kur vat, dabar vėlgi? 16 metais žiūri ir galvoju, būtų ir mano neprošalį nuvažiuoti. Kas tai per programos, kur jų ieškot? Tai čia buvo, tu žinai, Erasmus plus tos programos yra Europos Sąjungos, ten tos daromos jaunimo mainai. Ir praktiškai yra labai labai daug organizacijų, kuri dirba su jais, susimokai ten savotišką ten gal 50 eurų, kad tu, jeigu tave atrinka, pagal tos kriterijus, ten motyvacinį laišką turi rašyti ir taip toliau, ir tave, tu gali išvažiuoti į kažkokią šalį, tu renkiesi šalį, kur nori, pasižiūri temą, apie kurią bus diskutuojama ir kalbama, ir tiesiog žmonėm, va taip, apgyvendinimas, lėktuvų, bilietai, viskas, maistas ir kompensuojama. Tai tiesiog Erasmus LT viskas? Tiesiog Erasmus programos jaunimojo. Geras. Kodėl kinas? Dėl to, kad tėvas prie kino, prie to meno, tu žinok, prie fotografiją? Turbūt taip, nes sakau, būtent užaugo su tuo filmais ir kinu, tai savotiškai gal tų kamerų, kai buvo visiškai jauna mergiotė, nenulaikydavo, nes tai galvodavo, gerai, jeigu fotografija, tai pabandžiau nuo to fotografijos ir patiko. Tai būtent ir tą kabliuką, nežinau, jeigu žmonės randa kažką, jeigu aš galiu kažką pradžiuginti, ir kažkam patinka tai, ką aš darau, toks mano stilius, savotiška, kažkokį braižą turi ir tai valio. Fotografija ar kinas? Oi, sunkiai čia. Žinok, va dabar paskutiniu metu, oi, sunkus klausimas. Lyg ir buvo linkus vėl prie filmų kūrimų, nes dabar ir pradėjom abu su tėčiu dirbti kartu. Pavyzdžiui, vestuvės aš fotografuoju, jis filmuoju, tai kadangi mes jau susidirbę, komandiškas darbas, tai gaunasi gana geras rezultatas. Bet teko ir pačiai filmuoti, ir vestuvės, ir panašiai. Irgi smagu. Matai, fotografija yra įdomu už fiksuotų momentą, vieną momentą, ir turi kažkaip perteikti. Filmas, tu kuri, matai, tas productionas man labai patinka, kadangi tu tas visas akimirkas lyg ir turi, užfiksuoji, bet tas, ką tu gali irgi manipuliuoti, gali sukurti vienokią ar kitokią emociją, tai va tas labai gerai. Ko su fotografija gal taip nepadarysi, žinai, nes to natūralumo, aš to photoshopo labai per daug tikrai neišaukštinu, man kuo natūraliau, kuo tas, nu, nemėgstu daug filtrų ir pasileiptų bruožų visai. O su filmu, ką galima, tai labai galima žaisti ir su emocijom ir panašiai. Ir man tas krapštymasis, tas po sekundę į ritmą dėliojimą, tai labai labai patinka. Išvardyk 3-5 vienus iš mėgiamiausių tavo filmų visų laikų. Filmai, žinok, pačių filmų, tai aš vat, sunkiai randu laiko, bet man tokie gal ir paprastesni, kaip tie Forrestas Gampas. Tokį sakau, paprasti gal tie Forrestas Gampas, kas dar? Man Amelija iš mano Marto. Taip, tokie sako paprici, tokie sentimentalūs, tokie monotoniškai. Bet klausyk, tai yra filmų, kuriuos 20 metų visi žino ir dar turbūt. Taip, žinok, tokių naujų, aišku, yra įdomus filmai, yra ten tos iOrigins, gal tai žinai. Esu girdėjęs, bet nematęs. Aš galvoju, mano ištakos gal vadinasi lietuviškai. Man labai, bet čia irgi tokie, žinai, čia jau tokie holivudiški komerciniai filmai. Tai aišku, yra, kurie paliečia, kurie nustebina plotvistai ir panašiai, bet iš tų, va, tų tokių monotoniškų galbūt, tai va. Buvo nors vienas filmas, kuris pakeitė arba tavo gyvenimą, arba mąstymą, arba galbūt kažkaip netgi prisidėjo prie tavo charakterio? Mhm. Tai man va tas, kad ir kaip banaliai gal skambėjo, tas Eat, Pray and Love. Valgyk, mes kas mylė. Kad ir koks man jis, man, žinok, buvo, aš peržiūrėjau naktį ir aš pradėjau verkti visiškai dar vis, ir įvau tą paugliukį. Ir taip sugalvoju, nu, būdavo atrodo visada tas spaudimas, ane, kai mes jauni, va, tu turi baigti gerai mokyklą. Čia, jeigu baigsi gerai mokyklą, tai tikrai kažkur įstosi. Jei įstosi, tai tikrai turėsi gerą darbą, o jeigu darbą, tai ir karjera ir viskas ten bus tavo gerai, ne? O jeigu atrodo vieno kažkokio kriterijų, ane, prašiau pabaigtum, ar ten iš to kontrolinio prašiau, nu, viso gyvenimo nepakeis, nereiškia, kad tu jau ten būsi viskas jau šiuk ir nieko nedarysi. Tai va tas filmas savotiškai man
atvėrė akis, kaip irgi žmogus, ane, galėjau įmest viską, turėjau visą gerą ir tiesiog bandyti atras save. Ir galiausiai, bet man ir buvo tas toks visiškai į tą meditaciją galbūt toksai nukreipimas ir, ir nežinau, tas filmas visiškai kažkaip atvėrė, savotiškai, žinok, ne pats filmas, gal ne pati idėja, ką jis nori, bet savo kažkaip, kažkaip pritaikė, kad savo, kad nebūtinai. Kažkaip nereikia gal savęs ieškoti, bet aš kaip paskutinio savo Instagram'e video ir norėjau pasakyti, gal matai? Ne, nemačiau. Nematai, tai yra toksai, aš pavadinau nostalgiją irgi ten paskutinis video mano to Instagram'e paskyrojo. Tai irgi kaip, kaip mane visada atrodo kažkoks tiek spaudimas, ane, iš aplinkinių, iš, iš, iš mokyklos, kad, nu tai aš visada būdavo tas chaosiukas žmogus, kad, nu, Rugilė, ir tą, ir tą, ir tą darai, nu tai kas tu, ar į tą, nes galvoju, ar į turizmą stot, ar nes čia man visai gerai sekasi ir tų kelionių gerai atrandu, ir tų bilietų figių ir panašiai, ar į tą biologiją, nes biologija sekėsi, ir istoriją turėjau, gal į čia politikos menus stot, ir, vat, ir visi kažkaip norėdavo iš manęs to atsakymą, nu tai kas tu būsi, Rugilė, nu į kurią tu čia krypti, žinai. Ir mama jau kiekvieną dieną, nu gal apsisprendėjai, kol šitosi, nu gal apsisprendėjai. Ir aš būdavau va, žmogus toksai, kad nu nežinau, nežinau. Ir iš manęs kažko tikėsi to vieno atsakymo. Ir aš supratau, vat galiausiai, ir tas filmas man labai padėjo ir panašiai, kad nu ne, nesam mes ta, tie, vieni, tie žmonės, kuriuos galėtum vienu žmogiu, žinai, apibūdinti, kad tu va esi tik tai odontologas. Arba tu esi tiesiog ne fotografija ir dar kažkas. Tai aš supratau, pagaliau, kad man nereikia savęs va to ieškoti, kur buvo pagrindė tas kelionių tikslas ir buvo savęs, gal kažkiek atradimas. Supratau, kad gerai, Rugilė, nurimk, tu esi toks žmogus, kuris yra nu, įvairiapusiškas, ar ne? Tu nesi tik tas ir va tas. Tai būtent tą ir bandau dabar daryti, kad ir gerai sekasi ir odontologijoje, ir tikiuosi būsiu gera specialistė, kuri labai siekiu. Ir jeigu galiu dar laisvą metu savaitgaliais savo širdį ir atiduoti tam meniškam darbui, ne? Tai valio, tai va, toks ir esu žmogus, kad nereikia iš manęs vieno to atsakymo, kas aš esu, aš visoks. Aš žinau, kelis kartus gavau tokius kaltinimus, kad tu vos ne visų galų meistras, žinai, vadimai. Mm. Galų gale aš priejau tokios išvados, kad čia ne aš, žinai, blogas kažkos, čia tu tiesiog labai vienpusiškas. Tu tik, tu, čia tu tik tai vien apie sportą, arba tu tik tai vien tik tai apie ten kašį, arba apie ledų rytulį, arba ten vien apie verstą marketingą, dar kažką. Aš irgi save laikau, žinai, tokiu iš visų pusių. Man ir kinas įdomus, žinai, ir tas įdomu, ir tas įdomu, ir su žmonėm pabendrauti, ir patransliuoti, ir kažką pakurti, ir, ir padaryti. Tai irgi tai priejau, žinok, išvados ir praeitais metais buvo toks atvažiavęs Nick Halick. Turbūt jie nežinosi, jisai Australijos, tikrai ta žodžio prasme, buvęs rock žvaigždė, rock star. Jisai gan jaunas iki 50 metų ir jisai užbaigęs, man atrodo, tą karjerą savo muzikanto, bet uždirbęs nemažai pinigų, po to investavęs sėkmingai į verslą. Nu, įsivaizduok, jisai beprotis toksai, pavyzdžiui, jisai buvo nuvaręs iki ugnikalnio, užlipęs, sugrojo savo gitarą ir išmetė gitarą į ugnikalnį. Ir tipo jisai sako, manęs klausė, tipo, why? Jis, tipo, aš visada turiu atsakymą. O kodėlgi ne, tipo, why not? Tipo, ir paaiškink, kodėl neturėčiau, žinai. Nu ir jisai apie tai. Ir jisai pasakoja apie tai, kad yra du tipai žmonių. Vieni žmonės dirba labai, dirba arba gyvena labai žemais dažniais. Depresuoti, apatija, prastai jaučiasi, nieko nenori, nieko nesiekia, egzistuoja. Kiti, sako, gyvena aukštesniais dažniais ir mokslas gali tai įrodyti. Ir jie, sako, viską daro gerai, tada ir viską, sako, daro su entuziazmu. Ir aš sėdėjau toks klik, entuziastas, tarpu. Jeigu kažkas dabar žinai paklausė, vat 2018 metais galiu pasakyti, kad esu entuziastas. Jeigu darau podcastą, video, tai su entuziazmu. Darau versą, tai su entuziazmu. Jeigu darau video, tai tas, tas, žinai, visur kažkaip bandau tą padaryti su, su kažkokia jėga, su energija, su entuziazmu, kad visiems būtų kitiems faina. Tai ir dar vėlgi, galbūt kažkas dabar klausosi ir galvoja, kad blemba, aš nežinau, kuo aš noriu būti, bet man patinka tas, tas, tas ir anas ir norėtų turbūt arba spaudimą jaučia, kad reikėtų apsispręsti ties vieną kažkokią tai sferą, tai irgi siūlyčiau turbūt to nedaryti, darykit viską, laiko į valias, nebent jūs žiūrit televiziją 5 valandas per dieną, tada nespėsit tikrai kažko padaryti, bet turint norą, viską suspėsit ir turbūt siūlyčiau irgi savęs galbūt, ne tai, kad neieškot, bet neužsiciklint ant to. Taip. Jeigu yra tikimybė, aš esu irgi žmogus, kuris pastaruo metu pradėjo pagaliau keliauti, aš norėjau prieš gerą dešimtmetį, buvo pas mane krūvą atsikalbinėjimų, reikia pinigų, reikia verslą padaryti, tą padaryti, tą padaryti. Tai šiemet pagaliau pavyko, 5 kartus pakeliavau ir man kiekviena kelionė kažką atmerkė akis kažkaip, atidaro kažką, tarsi, žinai, kažkoks unlockas toks, op, šitas pasiekimas. Ir atsivežu kai kada labai geras idėjas, naujovės kažkokias. Ir atrodo, nieks man to nepatarė tenais, nepasako, bet tiesiog vat, važiuodamas ten, tom man nepažįstamam gatvėm, matydamas nepažįstamas žmonės, kažkaip plempa ir viskas. Ir žinai, toks unlocked, tarsi atsirakino kažkas. Tai visiems rekomenduoju pakeliauti.
Jeigu norit, nuvažiuokit į tą pačią Angliją, į tas pačias fabrikas, rušiuokit tas sasiskas, bet rušiuosit su indų, pakistaniečių, airių, dar kažko ir semkitės iš to. Ir atėję namo, nesėdėkit, neklikinkit Facebook'o, eikit geriau pabendrauti. Tai to, žinai, irgi labai labai linkiu visiems. Rugilė, ačiū, kad atėjai. Ačiū. Žinau, labai buvo faina pabendrauti. Mes visą tokius, nu, aš visą tokius paskutinius kelis klausimus turiu, tai tau užduosiu štai tokį. Įsivaizduok situaciją, kad esi dideliai aikštėj, didžiulė aikštė, tu centre stovi, vienintelė, tau duotas mikrofonas, daug garsiakalbių, minė žmonių, tūkstančiai žmonių. Ir dar į tave yra nukreiptos dešimtis kamerų. Ir ta kamera transliuoja dabar gyvai kiekvienam pasaulio žmogui. Nu, tokia vat fantastinė idėja, kad kiekvienas tas pasaulio žmogus tave mato arba televizoriuje savo, arba planšetė telefone ir dar klausosi, mato tave gyvai aikštėj. Ką tu jiems visiems pasakytum? Geras klausimas. Nežinau, aš žinok, pati vadovaujusiu tą idėją, kad mano širdumas yra pagrindinė vertybė. Tai aš gal ir palinkėčiau būti nuo širdim. Ir nežinau, tiek su savim, tiek su kitais aplinkiniais. Nes kaip yra tas pasakymas, ne? Jeigu negali, tu vienas negali pakeis pasaulis, bet at least, no, nors tu nebūk šiknis. Tai jeigu tu būsi, nežinau, nuo širdus žmogus, ir, nežinau, aš to visiems gal ir palinkėčiau. Ir stengkitės idėjų, ir būkit, domėkitės, nežinau, nes yra tarsi net tie galimybių, apie kurias galbūt jūs nežinot, ir iš tikrųjų nėra viskas taip sudėtinga, tik jeigu iš tikrųjų norėsit, pasieksit. Tai vat, mano pagrindinė žinutė. Dėkui tau, tau nieko nelinkėsiu, nes esi jauna, viskas su tavim yra faina, sveika, laiminga, žinai, švytinti, tai palinkėsiu, žinai, iš kūrybingos pusės, kad visi jau dabar, kas žiūrėjot, būtinai užeitų Instagramą, bent jau pačekintų ir du tos profilius pafollowintų, nes to gyvenime nesumatęs, labai fainis Instagramas, tai paliekam ir dabar, čia Valentina, uždėk, prašau, čia vienas Instagramas, čia kitas, ir ten pafollow. Ačiū tau labai, kad atėjai. Ačiū. Dėkui.